Projektas Vynus pristato Roxanos Meadows filmą, scenarijos autorius Žakas Fresko. Visa pinigais paremta ir materializmo orientuota visuomenė yra klaidinga visuomenė. Dabartinė visuomenė pateks į istoriją kaip prasčiausias žmogaus kūrinys. Mes turime smegenis, turime žinių, technologijų ir visas galimybės sukurti visiškai naują civilizaciją. Rojus ar nebūtis. ...1929 metų Didžiosios depresijos patirtis suformavo mano socialinį sąmoningumą. Tuo laikotarpiu suvokiau, kad žemė vis dar tokia pati, gamyklos liko nepaliestos ir ištekliai niekur nedingo, bet žmonės neturėjo pinigų pirkti produkcijai. Pajutau, kad žaidimo taisyklės paseno ir tapo nepilnavertės. Neviltis, kančios ir karas paskatino mano gyvenimo darbą. Mane taip pat motyvavo vyriausybių, akademikų nekompetencija ir mokslinių sprendimų nesiūlymas. Supratau, kad užuot dirbus su individais, daug efektyviau būtų pertvarkyti kultūrą. Tai pradėjo visą gyvenimo trukusias daugelio šiandienos problemų sprendimų paieškas. Šis pristatymas realus socialinių permainų planas, skirtas sukurti taikę ir tvarę globalią civilizaciją, kurioje žmonės, technologijos ir gamta sugyventų darniai. Jis apibrėžia siekiamą alternatyvą, kad žmonių teisės būtų ne vien teisės aktai, bet gyvenimo būdas. Tai projektas Vynus. Jo autorius, Žakas Fresko, siūlo tiesioginį kultūros pertvarkymą į tokią, kurioje skurdas, alkis, skola ir bereikalingo žmonių kančios būtų ne tik išvengiama, bet ir visiškai nepriimtina. Tampa vis labiau akivaizdu, kad mažesni užmojai neišspręs problemų, su kuriomis susidurime šiandien. Skųsdamiesi ir nepatikdami alternatyvos, nieko nepasieksime. Projekto Vynus tyrimo centras, sukurtas Žako Fresko ir Roxanos Meadows, yra Vynus miestelyje, Floridoje. Jis tyria pamatinės mūsų sunkumų priežastis. Bet kokios tikrosios mūsų problemų ištakos? Žlugusios sistemos. Šiuo metu mums liko nedaug alternatyvų, nes esame pakeliui į pačių susikurtą pražūtį. Vakarykščiai atsakymai nebetinka. Remiantis aplinkai jau padaryta žala, mes tuoj pasieksime ribą, kai nebebus kelio atgal, kai tolesnę kryptį nurodys pati gamta. Arba mes ir toliau laikomės pasenusių tradicijų ir mąstymo įpročių, keldami grėsmę savo ateičiai, arba pritaikome tinkamesnę vertybių sistemą, tinkančią tvariai visuomeniai, su daugiau laisvių ir galimybių. Amerikiečius jų visuomenė sąlygoja kasmet įsigyti vis kitokį automobilį, nusipirkti naują televizorių ar magnetofoną. Mes velniškai radikalūs, bet mūsų politinės ir socialinės institucijos niekiek nepasikeitė ir mes sustingome.
Nes kiekviena nauja idėja prilyginama komunizmui ar griežtam režimui, nes mes buvome išauklėti bijoti to, kas nauja. Ne viena pasaulio ekonomikos sistemų – socializmas, komunizmas, fašizmas ar laisvos rinkos sistema – nepašalino elitizmo, nacionalizmo, rasizmo ir svarbiausia – nepritekliaus problemų. Jos visos paremtos ekonominė nelygybė, kai pinigai naudojami produktų paskirstimui dėl pelno, o žmonės ir tautos rūpinasi tik savimi, pranašumo siekiama bet kokią kainą. Tai daroma išlaikant konkurenciją arba kariuomenės įsikišimu. Karas atspindi tautų negebėjimą išspręsti savo nesutarimus. Žvelgiant iš griežtai pragmatiškos pusės, tai pats neefektyviausias gyvybių ir išteklių švaistymas. Dauguma karų kyla dėl išteklių kontrolės ir ženkliai pranašesnės pozicijos išlaikymo. Jie nesiremia žmogaus orumu, jie nesiremia žmonių išaukštinimu. Jie gali išaukštinti žmonės šalyje, kuri nugalėjo, tai įmanoma, tačiau visas likęs pasaulis sumoka didžiulę kainą. Šis šiurkštus ir žiaurus bandymas išspręsti tarptautinius nesutarimus sukelia dar grėsmingesnių atgarsių, artėjant kompiuterizuotų branduolinio ginklo paleidimų sistemų, mirtinų biologinių ir cheminių ginklų erai. Daugiau nei 100 tūkstančių kompanijų minta iš Pentagono lovio, bet didieji pinigai keliauja keletui didžiulių korporacijų. Vis dėlto tai netikėta sėkmė, galimybė užsidirbti tiems, kurie pelnasi iš karinės pramonės. Jei iš karų pašalintume pelną, ar tikrai tikite, kad vis dar kariautume? Jei jūs pašaukia į kariuomenę tarnauti šaliai, jūs rizikuojate savo gyvybę dėl šalies. Jie turėtų pašaukti ir karinės industrijas, visus patrankų ir kulkosvaidžių gamintojus, automobilius, visureigius, karo laivus, visus suskaičiuoti, kad jie būtų lygiaverčiai kariuomeniai. Tai būtų tikra. Bet jei užsidirbi milijonus iš karo laivų ir kulkosvaidžių pardavimo, tai korupcija. Jei galėčiau, jei turėtume milijonus vyrų kariuomenėje, išsiųsčiau juos mokytis, tapti problemų sprendėjais, sutarti su kitomis tautomis. Tai turime daryti, o ne žudyti. Kariai tai yra žudimo mašinos, jie ruošiami žudyti. Aš juos mokyčiau nuvykti į Meksiką ir išspręsti nesutarimus ir nuvykti į arabų šalis, pažiūrėti, ar pavyks juos išspręsti. Taip visus juos suvienyti. Karas nėra vienintelė smurto primesto žmonėms išraiška. Dar yra badas, skurdas, benamystė ir nedarbas. Šių sąlygų priskirimas žmogaus prigimčiai yra mitas, skirtas išlaikyti viską taip, kaip yra. Aplinkos įtaka. Genetika neturi nieko bendro su gobšumu, verslu, rasistinėmis pažiūromis. Visos bet kokioje visuomenėje veikiančios sistemos yra dalis išsilavinimo, knygos, kurias skaitote, žmonės, kuriais žavitės ir jų pavyzdžių sekate. Genai nieko nelemia, išskyrus jūsų akių spalvą, nosies formą, galbūt paveldėtus bruožus. Genai nelemia vertybių. Net jei gimėte turėdami daug geresnės smegenis nei kiti, tai reiškia geresnius receptorius ar audinio kokybę. Sakyčiau, kad jeigu turite geresnės smegenis ir gyvenate fašistinėje šalyje, fašistu tapsite greičiau. Smegenis neturi diskriminacijos mechanizmo. Smegenis negali pasakyti, kas yra svarbu, o kas ne. Tai pasako patirtis. Mes negimstame gobšus, pavydus, pikti ar fanatiški. Mūsų elgesys ir vertybės atspindi kultūrą, su kuria susiduriame. Jeigu tu būtum užaugintas Amazonės galvažudžių, tu būtum galvažudys.
Ir jei aš tavęs paklausčiau, ar tavęs negazina, kad tu turi 5 džiovintos galvas, tu atsakytum taip, mano brolis jau turi 20. Taigi, ar jis pamišęs? Ne, tai normalu jo kultūroje. Socialinės ir aplinkosaugos problemos bus neįveikiamos tol, kol keletas tautų valdys didžiąją dalį žemės išteklių, o pelnas bus svarbesnis už žmonių gerovę. Pelno sureikšminimas sukelia bereikalingas kančias ir nenormalų elgesį paplitusi šiandien. Daugybė žmonių mano, kad mūsų problemams spręsti reikia teisinių priemonių. Turime daugybę įstatymų, tūkstančius jų, bet jie nuolat sulaužomi. Popierinės deklaracijos ir sutartys nepanaikins skurdo, nepritekliaus ir nesaugumo. Galime nuspėti ateities vaizdą ir vertybės, jei žinome vandenynų užterštumo dirbamos žemės trūkumo tendencijas. Jei žiūrėsite, kaip auga degraduojanti sistema, galiu iš anksto nuspėti riaušes ir žudynės. Žmonių elgsena labiausiai nulemia jos supanti aplinka. Jei trūksta, tarkim, vandens, jis itin brangiai apmokestinamas. Aptarkime nepriteklių kaip sistemą. Jei, pavyzdžiui, lytų auksu 3 dienas, aukso dulkėmis, žmonės eitų ir kastų jį, užpildytų auksu savo rūsius, palėpęs kiekvieną namų stalčių, jie išmestų savo rūbus, bet jei lietus truktų metus ir visur būtų pilna aukso, žmonės iššluotų jį iš savo namų, nusimtų žiedus ir išmestų jos lauk. Taip žmogaus elgesys keičiasi priklausomai nuo sąlygų. Tarp žmogaus ir to, ko jam reikia, yra tik policininkas saugantis, kad žmogus to kažko nepasiektų. Bet jei citrinmedžiai, apelsinmedžiai ir obelis augtų visur aplink, negalėtumėt parduoti jų vaisių. Jei jūs atsidurtumėte saloje, kur gausų išteklių, jūsų būtų 10 žmonių ir po 1000 žuvų kiekvienam, jei norėtumėt, dar 10 kartų tiek duonmedžio vaisių ir bananų, pinigai niekada neatsirastų. Privati nuosavybė niekada neatsirastų. Jei sala būtų pakankamai didelė, 10 žmonių 30 kvadratinių kilometrų, niekam net nešautų mintis apsitverti kažkokią dalį. Yra elgesio modeliai, skatinantis išlikimą. Yra socialinės sąlygos, kurios keičia mūsų vertybės ir požiūrį. Niekas negali aprašyti reikiamo elgesio struktūros, neišnagrinėjęs aplinkos. Taigi geriau rūpinkimės aplinką, geriau rūpinkimės vieni kitų ir geriau švieskime žmonės aukščiausių lygių, kokiu galime, jei norime turėti tokią visuomenę. Net taikos sutartis negali užkirsti kelio kitam karui, jei nesusitvarkysime su tikrosiomis karo priežastimis. Galbūt tam užtektų etiškų žmonių vyriausybėje, kurie dirbtų dėl visų gerovės. Bet net jei į aukščiausius postus išrinktume etiškiausius žmonės ir išvaistytume išteklius, vis tiek atsirastų melas, sukčiavimas, vagystės ir korupcija. Mums reikia neetiškų žmonių, o būdo, kaip protingai valdyti žemės resursus visų geroviai. Socialiniai neatitikimai. Panagrinėkime mūsų socialinės santvarkas giliau. Siekiant išlaikyti ekonomiką, turime nuolat parduoti produktus. Tam užtikrinti viskas tyčia kuriama taip, kad susidėvėtų ir sugestų. Galbūt pastebėjote, kad dažniausiai tai įvyksta vos pasibaigus garantijai. Ši korumpuota veikla gali būti pavadinta planuotų susidėvėjimu, kas yra sąmoningas praktiškumo pašalinimas. Inovatoriai mokosi geriausiose mokyklose, o po to jų reikalaujama kurti produktus, kurie susidėvi ir sulūžta tiksliai pagal grafiką. To pasekmė milžiniškas išteklių ir energijos švaistymas. Mes plėšime savo planetą dėl pelno.
Kai pagalvoji, žmonės nori ne darbo, bet galimybės turėti tai, ką leidžia atlyginimas. Pinigai neatspindi nieko realaus. Nėra aukso, sidabro ar išteklių jiems padengti. Negali pinigų valgyti ar iš jų statyti namų. Jie net neatspindi mūsų realių gamybos ar paslaugų galimybių šioje planetoje. Monetarinė sistema – mūsų šimtmečių palikimas, bet mes ir toliau ją naudojame neklausinėdami. Suteikite man tautos pinigų kontrolę ir man nebus svarbu, kas kuria įstatymus. Meyer Rothschild. Ši sistema toliau dieks automatizacijas, mažindama daugelio žmonių perkamąją galią. Ateis laikas, vadinamoji Gausso kreivė, kai darbas eis taip, gamyba šitaip, perkamoji galia taip. Sistema sustos. Bankai žlugs ir niekas nebeveiks. Mes itin greit judame tą kryptimi. Pagaliau esame tokioje padėtyje 2011-aisiais, kai tampa akivaizdu, kad mašina nugalėjo žmogų. Darbas daug produktyvesnis su mažiau žmonių. Mūsų ekonomika produktyvesnė nei anksčiau. iPad programėlė gali daugiau nei 4 žmonės. Tiesiog darbų mažėja. Darbai, kurie yra dabar, gali turėti mažesnius atlyginimus dėl akivaizdžių priežasčių. Daug žmonių ieško nedidelio kiekio darbų. Algos mažėja, o tai smarkiai veikia vidurinėje klasėje ir pasekmes nuvilnyja toliau. Mes artėjame prie socialinės griūties. Manau, tai atsitiks visame pasaulyje, ne tik čia. Tam nėra būtinas valdžios nuvertimas. Tam tereikia palikti ją ramybėje, ji nusivers pati. Jei valdai žiniasklaidą, gali nuraminti žmonės, bet jei dauguma bus atleidinėjami, jie neteks perkamosios galios. Sistema sugrius. Ji nebeveiks, žmonės pradės riaušes, tai jau vyksta. Šioje šalyje to nebeišspręsime, jiems kils sunkumų su nacionaliniu saugumu, žmonių pensijų išmokėjimu. Jie jau išleido daug daugiau nei turi, dabar jie te gali kurti skolą, skolintis iš bankų vis daugiau. Norime taip pat jums parodyti gana niūrų mūsų laikų ženklą. Tai netoli nuo čia Midtowne, Manhetene, ir didelė atvaizduoti nacionalinės skolos laikrodžiui. Ji pakilo 89-aisiais, kai skola buvo mažesnė nei 3 trilijonai dolerių. Skola ėmė kilti taip greitai, kad jiems teko atsisakyti dolerio simbolio, kad padarytų vietos dar vienam skaitmeniui. Dabar tai virš 10 trilijonų ir kyla kiekvieną sekundę. Kitąmet atsiras visai naujas laikrodis su dar 2 skaitmenimis. Federaliniai valdžiai uždrausta spausdinti pinigus, uždrausta skolinti pinigus ar kištis į bankininkystės verslą. Tai bankininkų privilegija. Ką daryti valdžiai, jei nori surinkti, tarkim, 2000 lėktuvo oro pajėgas per mėnesį? Jie turi pasiskolinti iš privačios skolinimo įstaigos, pasirašyti punktyrinę liniją. O jei karas pralaimėtas, skolos apmokėjimo našta griūna ant tautos pečių. Istorija rodo, kad pinigų keitėjai naudojasi visomis prievartos formomis, intrigomis, apgaulė, žiauriomis priemonėmis, kad tik išlaikytų vyriausybės kontrolę, valdydami pinigus ir jų išleidimą. Jamesas Madisonas. Mes ir mūsų socialiniai konstruktai esame pereinamoje būsenoje, veikiami socialinės evoliucijos. Jei norime išgyventi šios neramus laikus, turime gebėti prisitaikyti prie pokyčių. Viskas keičiasi, įskaitant mūsų socialinės santvarkas. Albertas Einšteinas sakė, negalime išspręsti problemų tokiu pačiu mąstymu, kokiu jas sukūrėme. Žemėje vis dar gausų išteklių. Dabartinis išteklių paskirstimas monetarinės sistemos būdu yra nebetinkamas ir netgi pragaištingas mūsų pačių išlikimui. Šiandien turime itin pažengusių technologijų, bet mūsų socialinė ir ekonominė sistema yra atsilikusi nuo technologinių galimybių, kurių dėka galėtume sukurti gausos pasaulį visiems, be tarnystės ir skolos. Kaip tai įmanoma? Nėra pakankamai pinigų pamaitinti ar apgyvendinti visus žmonės planetoje, nekalbant apie labiau ambicingus planus.
Bet Žemėje yra daugiau nei užtektinai išteklių patenkinti visiems žmonių poreikiams, jei tik naudotume juos protingai. Socialinė alternatyva. Žakas Fresko turi sprendimo viziją, kurią pavadino ištekliais grįsta ekonomika. Tai socioekonominė sistema, kurioje visos prekės ir paslaugos yra prieinamos visiems, nenaudojant pinigų, mainų, kredito, skolos ar tarnystės. Tai nepanašu į jokią ankstesnę socialinę sistemą. Fresko kūrė šį modelį 75 metus trukusių tyrimų ir eksperimentų dėka. Ištekliais grįsta ekonomika remiasi turimais ištekliais ir daro tuos išteklius prieinamus kiekvienam žmogui Žemėje, nemokamai, be kainos. Šiandien turime daugiau nei užtektinai išteklių sukurti daug labiau pažengusią visuomenę. Nekalbu apie ribotus davinius, kad žmonės išgyventų. Kalbu apie labai pažengusią civilizaciją. Mes turime išteklių, turime technologijas, tai reikia jas pritaikyti. Vienas iš pagrindinių projekto Vynus aspekto yra panaikinti nepriteklių. Čia pasitarnauja technologijos, nes jeigu įgyvendintume išteklių ekonomiką, o kai kurių dalykų trūktų, ji neveiktų. Jei kursime išteklių ekonomiką visuomenėje, kurioje nėra išteklių, ji tiesiog neveiks. Šiandien technologijų dėka daiktus galime padaryti prieinamais, galime panaikinti nepriteklių ir sukurti perteklių. Jeigu galėsime sukurti perteklių, panaikinsime godumą, savanaudiškumą, didelę dalį nusikalstamumo ir iškrypėliškumo. Socialinė sistema gali būti suprojektuota taip, kad visi galėtų gyventi visapusiškai ir konstruktyviai, jei mokslo ir technologijų galios būtų nukreiptos žmonių ir aplinkos problemų sprendimui, bei įveikimui dabartinio nepritekliaus sukurto mūsų skola paremtų monetarinių sistemų. Visi žmonės, nepriklausomai nuo politinės filosofijos, papročių ar religinių skirtumų, yra visiškai priklausomi nuo tų pačių išteklių – švaraus oro ir vandens, dirbamos žemės, medicininės priežiūros ir tinkamo švietimo. Manau, kad prisiekti ištikimybę žemei ir visiems jos gyventojams yra geriausias kelias į ateitį. Visa žmonija yra viena didelė šeima ir pasaulis yra visų namai. Nei tautos, nei žmonės nebegali egzistuoti pavieniui. Daugiau jokių atskirų tautų, kad kiekvienas galėtų keliauti kur panorėjęs. Valstybės prieš susijungdamas pažymėdavo savo teritoriją. Jos kariavo, turėjo savo kariuomenės, jos ginčydavosi, čia mūsų teritorija, ne, tai jūs įsibrovėliai. Kai valstybės susijungdavo, valdžia nubrėždavo naujas valstybių ribas ir jos susitardavo. Tai pasibaigdavo teritoriniai konfliktai. Jei norite karų pabaigos, turite pripažinti žemę visų bendrų paveldų. Turime paskelbti žemės išteklius visų pasaulio žmonių bendra nuosavybė. Tai neturi nieko bendro su tais, kurie nori sukurti elitinę pasaulio tvarką, kurią valdytų kartu su didelėmis korporacijomis ir likusio pasaulio pavergimu. Priešingai, ištekliais paremta ekonomika suteikia galimybę visiems žmonėms pasiekti savo aukščiausią potencialą, kurie galėtų klestėti ir augti visuomenėje veikiančioje jų naudai. Visuomenėje, kuri taip pat gina ir tausoja sveiką aplinką, kuri supranta esanti gamtos dalis, o ne atsiskyrusi nuo jos. Stimulas. Kai kurie klausia, kas mus skatintų, jei visi poreikiai būtų patenkinti be būtinybės dirbti. Tai prielaida, kad žmonės neturi kitų norų, tik pagrindinius poreikius. Jei tai būtų tiesa, tai nebūtų išradėjų, rašytojų ar mokytojų. Žmonės su užsidegimu imasi darbų, kurie jos domina ir įtraukia iššūkiais. Suteikim visiems žmonėms galimybę sudalyvauti didžiausiame iššūkyje, kokį gali turėti, sukurti geresnį pasaulį kiekvienam. Individualumas bus pabrėžiamas labiau nei vienodumas.
Šis socialinis susitarimas sukurs naują stimulų sistemą, kuri vertina rūpinimąsi aplinką ir visuomenę labiau nei paviršutinišką, egocentrišką turto, nuosavybės ir galios kaupimą. Jis nereikalauja vienodumo, jis visiškai palaiko įvairovę. Kuo skirtingesni žmonės, tuo daugiau individualumo. Todėl mes pabrėžiame individualumą, kūrybingumą ir išradingumą. Tai yra mūsų plano esmė. Ne mokslininkų grupė, kuri aiškino žmonėm, ką daryti, kaip gyventi, kur eiti ir kuo sekti. Motyvacija ir stimulas atsiranda, kai žmonės veikia kažką prasmingo. Tikrasis augimas ir vystimasis prasideda, kai žmogus įsitraukia į kūrybingumą, iššūkiais viliojančią ir konstruktyvę veiklą. Tačiau motyvacija ir stimulą nužudo kasdieninis, nuobodus ir monotoniškas darbas už piniginį atlygį. Jei suteiktum žmonėms reikiamus dalykus, jei jos pamaitintum, aprengtum ir suteiktum pastogę, tai jie daugiau neitų rytais į darbą, nes jiems to nereiktų. Jie turėtų namus, drabužius, filmus ir pramogos. Kam eiti darbą? Darbas skausmingas, monotoniškas, nuobodus. Ateityje, jei visi žmonių poreikiai bus patenkinti, bet nebūtų jokių iššūkių, tai visuomenė sugestų. Bet žmonės kasdien susiduria su naujais iššūkiais. Mūsų mokyklos jiems tenka susidurti su daugeliu neišspręstų problemų. Yra daugybė neišspręstų problemų. Jei esi sočiai maitinamas, gerai aprengtas, tai nuo to tavo smegenys nenustoja dirbti. Tai reikštų, kad milijonieriai nieko neveikia. Jie atsijungia, nes turi viską, ko reikia. Tai netiesa. Yra daug milijonierių dirbančių 18 valandų per parą ir neturinčių pakankamai laiko. Tai priklauso nuo aplinkos ir išsilavinimo. Kuo daugiau žinai apie okeanografiją, astronomiją ir panašiai, tuo smalsesnis ir gyvesnis esi. Jei gautumėt maistą, rūbus ir pastogę, galėtumėt vis tiek eiti darbą, jums nereikėtų rūpintis dėl išgyvenimo ir jūsų stimulas žymiai išaugtų. Aš tai vadinu naująją pažangia paskatos sistema, nukreipta ne į pelną, o į problemų sprendimą, kurioje gali džiaugtis matydamas tobulėjantį pasaulį. Protingas žemės išteklių valdymas. Kaip galime panaudoti technologijas išmintingai, kad kiekvienas turėtų daugiau nei pakankamai? Kad tai pasiektume, turime planuoti, remdamiesi planetos išteklių našumu. Visa mūsų infrastruktūra turi būti pertvarkyta ir valdoma kaip vientisos integruotos sistemos. Tai reiškia, kad visą globalią bendruomenę turime laikyti nedalomų vienetų, įtraukiančių kiekvieną asmenį ir atitinkamai planuoti. Tik tokiu būdu mes galime naudoti technologijas išteklių trūkumų įveikti, visuotiniam perteklių ištikrinti ir aplinką išsaugoti. Taigi pirmiausia turi būti atlikti globalūs tyrimai ir tiksliai apskaičiuota, ko ir kiek turime. Tai inventorizuotų mūsų praktinius išteklius, personalą, gamybos centrus ir žmonių poreikius. Tai leistų mums nustatyti reikiamą produktų ir paslaugų kiekį. Pavyzdžiui, kur yra tinkamos žemės javams auginti, kiek yra žmonių įvairiose vietose ir kokia jų sveikatos būklė. Tai nulemtų, kur ir kiek statyti ligoninių. Jei pamėgintume tai šiandien, paprašytume tautų atlikti visuotinį išteklių tyrimą, jie paklausų, kam tau to reikia? Nori sužinoti, ar turim pakankamai išteklių, kad konkuruotume su jumis ginklavimosi varžybose? Jie būtų skeptiški ir abejotų, ar suteikti tą informaciją, todėl sakyčiau, kad tai nepavyktų šiandieninėje kultūroje. Bet kai bus išsakytos idėjos, jų priežastys ir privalumai visoms tautoms, tai turėtų būti konkrečiai apibrėžti privalumai, suteikti jiems suprantamą kalbą. Jei jie sutiks, tai galima bus atlikti tyrimus. Naudojama bus ne mano ar kažkieno kito nuomonė. Remsimės gyventojų skaičiumi, turimais ištekliais ir žemės našumu, kad nuspręstume, kokia yra padėtis ir kaip greitai reikalai juda. Šiandien remiamasi visai kitais dalykais, bet ateityje bus remiamasi dinaminės pusiausvyros forma. Tai reiškia, kad viskas bus išsaugota didžiausiu potencialu, bet nekenkiant aplinkai.
Norint pasiekti perteklių ir aukštą gyvenimo kokybę visiems, reikia automatizuoti kuo daugiau per kuo trumpesnį laiką. Bet pereinamojo laikotarpiu mums reikia sujungti technologinius gebėjimus žmonių, dirbančių su kompiuteriais, dirbančių su technologijomis, kuriančius išteklių tiekimo metodus ir gamybos priemonės reikalingas išteklių apdorojimui. Mūsų problemos ir jų sprendimai yra techniniai, o ne politiniai. Daugumą problemų galima išspręsti naudojant technologijas ir mokslą visų žmonių, o ne keletų išrinktųjų labui. Turite paklausyti savęs, ko norite. Aš trokštu gyventi pasaulyje, kur nebijočiau, kad mano vaikai išgyvens dar vieną karą, kur patirs nepriteklių problemas ar ligas. Ar žinote, kaip sukurti tokį pasaulį? Ne, nežinau. O kai pradedate statybas, pasikviečiate įvairius mokslo padalinius ir sakote, štai problemos, kurias norime išspręsti. Mokslinė valdžia nereiškia, kad mokslininkai valdo ar kontroliuoja žmonės. Tai reiškia, kad jie turi geresnės priemonės susisiekimo sistemai statyti ir geresnės priemonės valyti orui. Jie turi geriausius šiandien žinomus būdus vandenynams atkurti. Kompiuteriai galės tenkinti visų poreikius, kai kibernetika galiausiai bus integruota į visus šios naujos ir dinamiškos kultūros aspektus. Galite įsivaizduoti taip kaip elektroninę nervų sistemą, besiplečiančią į visas socialinio komplekso sritis. Jų funkcija bus koordinuoti pusiausvyrą tarp gamybos ir paskirstymo, užtikrinant, kad nėra trūkumo ar pertekliaus. Šioje itin technologiškoje visuomenėje sprendimai paremti tiesioginiu aplinkos, žmogaus bei pramonės atsaku. Galite tai įsivaizduoti kaip per visą aplinką einančius elektrinius jungiklius iš miestų, fabrikų, sandėlių, paskirstymo centrų, susisiekimo tinklų visame pasaulyje renkančius duomenis tikslesniems sprendimams. Sprendimai remiasi visuomenės poreikiais, o ne korporaciniais ar privačiais interesais. Turėtume nerimauti ne dėl automatinių technologijų ir mašinų, o dėl netinkamų jų panaudojimo savanaudiškiams tikslams. Atminkite, tai žmonės sprendžia, kokiems tikslams tarnaus mašinos. Jei technologijos neišlaisvina visų žmonių dirbti aukštesnių tikslų ir žmonijos pasiekimų vardan, tai visas jų technologinis potencialas yra beprasmis. Prieš pradedant praktinę aplinkos rekonstrukciją, visada reikia atlikti teigiamų ir neigiamų dalykų tyrimą. Projektuojant ateitį. Jei nėra techninio plano, kaip paskirstyti ir panaudoti išteklius gausiai pasiekti, tai tik kalbos. Toliau pateiksime daugelį Vynus projekto pasiūlymų visam socialiniam spektrui. Šiandien daugiau nei pusė visos žmonijos gyvena miestuose, kurie yra užteršti, pavojingi ir švaistantis energiją. Mes turime suprojektuoti miestą, kuris būtų tarsi gyvas organizmas, universitetas, kad visi ateities miestai būtų universitetiniai, kad jie augtų, kad ir toliau keistųsi idėjomis. Miestas turės įtaisytą transporto sistemą, kurioje nebus avarijų ar jokių neapgalvotų technologijų. Medicina, botanika, žemės ūkis, viskas bus vienoje planavimo sistemoje. Tiesą sakant, geriau statyti naujus miestus nuo pamatų, nei atstatyti ir išlaikyti senus. Žakas Fresko kuria naujus miestus kaip sistemas. Tai jaukios, trokštamos vietos gyventi. Prielaida, kad intelektualus visko planavimas reiškia vienodumą, yra absurdas. Miestai būtų standartiški tik tiek, kiek to reikia kuo mažesniam medžiagų, laiko ir energijos panaudojimui ir būtų lankščiai pritaikyti pokyčiams, tuo pačiu tausojant vietinės ekosistemas. Jei kursime miestų žmonių poreikiams patenkinti, nebeturėsime daugumos šiandien aktualių problemų.
Centrinėme kupole būtų vaikų priežiūra, mokyklos, dantų priežiūra, medicina. Kurdami ir projektuodami miestus sukurtume 1/8 miesto sistemos ir atkartotume ją, užuot liepę architektams kurti kiekvieną pastatą atskirai, kas yra siaubingas energijos ir talento švaistymas. Siekiant išspręsti visos žmonijos apgyvendinimo problemą, statybos technologijos smarkiai skirtųsi nuo šiandieninių. Štampuojamos savaime iškylančios struktūros būtų revoliucija statybos procese ir jį pagreitintų. Šie lengvi, patvarūs apartamentai gali būti gaminami nuolatiniu štampavimu, tuomet atskiriami ir padedami į vietą mega mašinomis. Išoriniai šių produktyvių struktūrų kiautai tarnaus kaip fotovoltiniai generatoriai bei šilumos koncentratoriai. Šioje visuomenėje jūs neturite nuosavybės. Iš tikrųjų, žmonės nenori pinigų, jie nori prieigos prie reikalingų daiktų. Gausybės visuomenėje žmonės, turėdami prieigą prie visko, nebenorės nuolat įsigyti ir kaupti turto. Mes perdirbsime, atnaujinsime ir pagerinsime senus daiktus. Paimsime seną automobilio medžiagas, kurios sveria tiek pat, kiek naujas automobilis, taigi nebebus senų. Senos mašinos yra pavojingos, jei jūs vairuojate labai prabangų automobilį, o kažkas kitas nuvarytą seną, kurios stabdžiai neveikia, jūs galite žūti. Niekas nenori senų automobilių greitkelyje, nenorime nieko, kas genda, nenorime nieko, ką reikėtų nuolat prižiūrėti. Ištekliais grįstoje ekonomikoje žmonės turės prieigą prie visko, ko jiems gali prireikti, nesivargindami pirkti, išlaikyti ar apdrausti savo nuosavybę. Šitaip visko bus daugiau ir užteks visiems, produktai bus prieinami nuolatos, vos prireikus. Visko, ko gali prireikti, yra šiuose išorinės prieigos kupolose, skulptoriaus medžiagų, muzikos instrumentų, visai kaip viešoje bibliotekoje. Jie galės užeiti ir pasiimti fotoaparatą, dviratį ar laikrodį. Viską, ko jiems reikia, be jokių kainų. Tai reiškia, kad privalome pasiekti tokią aukštą gamybos lygį, kad nebeliktų nepritekliaus. Tai panaikins beveik visą nusikalstamumą. Nėra jokio būdo pertvarkyti šią sistemą į nešališką. Turite sukurti sistemą, kuri užtikrintų žmonių teisės. Kai produktai ir paslaugos bus laisvai prieinami kiekvienam, nebereikės kovoti dėl moterų teisų ar juodaodžių teisų. Jos savaime suprantamos taip sutvarkytoje sistemoje. Nereikės kurti taisyklių tokių kaip nevok. Tokio elgesio nebebūtų. Aplink centrinį kupolą yra tyrimų centrai. Centrai atliekantis darbą svarbu visos bendruomenės geroviai. Judėdami tolyn nuo tyrimų centrų pasiekėme pramogų zoną, kurioje yra teniso kortai ir visi kiti žmonėms reikalingi žaidimai. Judėdami toliau pasiekėme gyvenamąjį rajoną. Visoje teritorijoje gausų upelių, krioklių ir ežerų. Mes galime užtikrinti platų pasirinkimą unikalių namų bei butų, kurių išlaikymas nieko nekainuos. Jie bus atsparūs ugniai ir praktiškai atsparūs nepalankioms oro sąlygoms. Judėdami prie kito sektoriaus pasiekėme apartamentus. Kai kurie žmonės nori gyventi apartamentuose, nes juose įsikūrusios dramos grupės, gimnazijos, sveikatos priežiūros centrai, stomatologijų kabinetai, visa tai centrinėme bokšte. Manau, kad ateityje žmonės išsikels iš individualių namų ir įsikurs didesniuose kompleksuose. Judėdami išorę prieiname patalpose vystomą žemės ūkį arba hidroponikos fermas. Taip pat yra ir lauko žemės ūkis. Miestas naudos geriausią švarę technologiją, derančią su gamta. Vėjo, saulės, geoterminės šilumos koncentratorius.
piezoelektrinę, bangų, temperatūros pokyčių, vandenyno šiluminių versmių ir daugelį kitų. Ateityje didelis pasiekimas energijos gamybos srityje būtų tunelio arba sausumos tilto per Beringo sąsiaurių pastatymas. Šios povandeninės struktūros dalį vandenyno srovių perleidžia per turbinas, kad pagamintų švarios energijos šaltinį. Naudodamisi šiais energijos šaltiniais aprūpintume Žemę švaria energija ir leistume žmonėms mėgautis labai aukštų gyvenimo lygių dar tūkstančius metų. Nebereikia naudoti aplinką teršiančių angliavandenilių. Tarša liks praeityje. Visas transportas bus integruotas į pasaulinę transporto sistemą. Judėjimas miestų viduje vyks transvėjeriais, kelionės tarp miestų vienbėgiais geležinkeliais. Magnetinės levitacijos traukiniai bus skirti tolimoms kelionėms. Vardan praktiškumo, šis greitasis magnetinės levitacijos traukinys sudarytas iš atskirų dalių, kurios gali būti nukabintos traukiniu judant. Oro transportas bus įvairių konfigūracijų. Šis vertikalaus pakilimo ir nusileidimo lėktuvas naudojamas keleiviams bei kroviniams gabenti. Prioritetas skiriamas saugumui, o ne pinigų taupimui ar derėjimusi dėl žemesnių kainų. Ši modulinė skraidyklė turi nuimamas dalis, kurios gali būti greitai pakrautos arba iškrautos. Dalių skaičius priklauso nuo gabenamo krovinio kiekio. Sujungus šias dalis kartu, jas galima skraidinti kaip vientisą vienetą. Laivai gali tapti plūduriuojančiamis gamyklomis, kurios gamintų produktus pakeliui į jų kelionės tikslą. Jie taip pat galėtų būti mokymosi centrais, kuriais vaikai ir suaugusieji keliautų po pasaulį, mokydamiesi inovatyviai, ne per netiesioginės studijas, bet iš asmeninės patirties ir tikrojo pasaulio pažinimo. Nacionalinėje transporto sistemoje taip pat būtų vandens keliai, kanalai ir drėkinimo sistemos. Jie galėtų padėti sumažinti potvynių ir sausrų grėsmę, netrukdydami žuvų migracijai veiktų kaip natūralios priešgaisrinės juostos, ekstriniai vandens šaltiniai, žuvų fermos ir poilsio zonos. Kai paleisime mokslą ir technologijas tiesiogiai į socialinę sistemą, be rinkos, finansų ar patentų sukurtų apribojimų, galėsime pasiekti labai aukštą gyvenimo lygį per trumpą laiko tarpą. Tokia visuomenė nenutrūkstamai tobulės, sparčiai keisdama naujų technologijų, išradimų ir idėjų dėka. Tai būtų naujai iškilusi visuomenė, o ne dirbtinai sukurta kaip šiandieninė. Įsivaizduokite gyvenimą nepaprastame vandenyno mieste, padedančiame atstatyti vandenyno aplinką ir išsprendžianti gyventojų pertekliaus žemėje problemą. Šie miestai jūrose gali veikti kaip universitetai ir tyrimų centrai, kuriuose studentai mokytųsi jūros mokslo. Jie galėtų būti naudojami ir jūrų ūkiams, marikultūrai bei kasybai, išlaikant dinamišką pusiausvyrą su okeanografinė aplinka. Ekonomiškai nepriklausomi miestai jūroje skirtųsi dizainų nepriklausomai nuo jūros vietos ir paskirties. Ši povandeninė stebėjimo stotis leistų žmonėms stebėti jūros gyvenimą natūralioje aplinkoje. Šios marikultūros bei jūros ūkininkystės sistemos kultivuoja ir augina žuvis kartu su kitomis jūrinėmis gyvybės formomis, kad padėtų tenkinti pasaulio gyventojų mitybos poreikius. Šios struktūros leistų laisvai tekėti vandeniui. Taip naudojama technologija leistų pasaulio visuomeniai pasiekti socialinę pažangą bei pasaulinio masto rekonstrukcijas per trumpiausiai įmanomą laiką. Utopija, jei kada ir bus įgyvendinta, mirs, sustabarės. O tai, apie ką aš kalbu, yra besivystanti kultūra, arba kitaip, besiformuojanti. Neturiu idealios visuomenės idėjos, nežinau, ką tai reiškia, bet žinau, kad galime daug daugiau negu turime.
Nesu utopistas. Nesu humanistas, kuris norėtų matyti, kaip visi žmonės gyvena šiltai ir harmoningai. Tik žinau, kad jei mes taip negyvensime, išžudysime vieni kitus ir sunaikinsime žemę. Šis naujas gyvenimo būdas, suteikiantis laisvalaikį bei pramogas, taip pat stiprintų kiekvieno kūrybiškumą ir žinias. Sėkmę matuotume kiekvieno asmeninių tikslų įgyvendinimu, o ne turto įsigijimu ar savanaudiškais siekiais. Išteklių ekonomika ne tik pakeistų mūsų aplinką ir paversų ją švarę, praktiškai ir malone, bet ir sukurtų naują vertybių sistemą, tinkančią naujoviško požiūrio vizijai ir tikslams. Kai mokslas ir ištekliai bus prieinami visiems, žmogaus potencialui nebus ribų. Kiekvienas galės laisvai užsiimti bet kokią konstruktyvę veiklą, kurią pasirinks, be jokių ekonominių apribojimų, su kuriais susidurėme šiandien. Atėjo metas priimti sprendimus, jei norime iš dabartinės nepritekliaus švaistymo ir aplinkos naikinimo kultūros išsivystyti darnią visuomenę, kuriai rūpi ekologija ir gausa. Tauta neturinti galimos ateities vizijos, pasmerkta vėl ir vėl kartoti praeities klaidas. Nesąžiningai teigiame, kad žmogus aukščiausia evoliucijos forma, to mus moko mokykloje, žmonės naikina vandenynų, žuvis, atmosferą, vieni kitus. Žmogus skrenda virš miesto, paspaudžia mygtuką ir sudegina visus miestiečius branduoliniais ginklais. Ar jis didingiausias gamtos kūrinys? Dar ne, mano nuomonė. Mūsų dar laukia ilgas kelias. Žemėje galima sukurti rojų arba nugrimsti užmarštį, išnaikinti patys save. Viską nulems ateitis. Tai, ką jūs padarysite, kad ją sukurtumėte. Tik kai visas mokslas bei technologijos bus naudojama ištekliais grįstoje ekonomikoje, aplinkai saugoti ir visų gerovei kurti, tik tuomet suprasime, ką reiškia iš tikrųjų būti civilizuotiems. And the well-being of all. Only then will we understand what it means to be truly civilized. Tapkite augančios žmonių bendruomenės dalimi, kuri siekia, kad Vynus projekto tikslai taptų tikrovę. Prisidėkite prie mūsų pastangų pateikti šią pozityvios ateities viziją platesniai auditorijai ir sukurti pilnametražį filmą. Visą tai galime pastatyti jau šiandien turimų žinių pagalba. Žemės paviršiui pakeisti prireiktų 10 metų. Per tiek laiko pasaulį paversume antruoju Edeno sodu. Rinktis jums branduolinio ginklavimosi varžybų kvailumas, ginklų tobulinimas, pastangos išspręsti problemas politiškai, išrenkant vieną ar kitą politinę partiją, bet visi politikai paskendę korupcijoje. Leiskite pasikartoti, komunizmas, socializmas, fašizmas, demokratai, liberalai. Nėra negrų problemų, lenkų problemų, ar žydų problemų, graikų ar moterų problemų. Visa tai žmonių problemos.